Visų pirma, manau, lėmė mūsų gana teisinga energija, kurią mes atsinešėm šiandien rungtynės. Tokių daug buvo vidinių dvejonių, kaip žaisdami trečias rungtynės per 6 dienas po visų šitų pasikeitimų žaidėjai. Visų pirma, jie bus pakankamai švieži ir mums užteks tos energijos. Tai kaip matom, tos energijos pakako, aišku, aš galiu kažkiek būti ir negatyvus, kad ir pasakyti, kad man nelabai patiko, kaip mes užbaigėm, sakėjim, rungtynę, su kokiu išpildymu ir panašiai, bet vėlgi kažkiek reikia suprasti ir žaidėjus, kad tikrai buvo labai nelengva savaitė, tiek jiems, tiek mūsų štabui, ir dabar geriausias dalykas, kad rytoj bent jau laisvą dieną galėsim turėti. Kiek uždavinių komanda išpildė rungtynių metu, kurias kėlėt prieš rungtynės? Manau, pagrindinius tikrai išpildė, ypatingai jeigu kalbant apie pirmą rungtynių pusę, tai manau, pakankamai ir dėmesingi buvo detalėms ir kaip sakau, pagrindinis buvo uždavinys šiandien žaidžiant su Neptūnu, tai mūsų ta kibumas, agresyvumas, tai tą išpildė, sakau, pabaigo, aišku, vėlgi reikia suprasti, ir Vaidas grįžo po traumos, nebuvo jam lengva ir panašiai, tai sakau, nu, turim ties to dirbti, turim kentėti ir nėra kito kelio. Kokios situacijos su Rašydu Sulaimonu, kuris praleido dar vienas rungtynes? Sveikatos problemos kamuoja, gyvenam realiai irgi dieną iš dienos ir laukiam medikų išvadų ir žiūrėsim, kas bus toliau. Reikia pasveikinti, pirmiausia, noriu Vilkus su tokiu savotišku atgimimu. Matėsi tas atgimimas jau ir žungtynėse prieš Žalgirį, ir kaip prieš Veneciją žaidė. Tai toliau jis yra ir šiandien, matosi, kad toks atsirado pasitikėjimas žaidėjų, sprendimuose, atakavime. Tai čia turbūt apie juos, o apie mus, tai reikia pripažinti, kad mes neatvykom šiandien į rungtynės. Bent jau nusiteikimas tas, kuris buvo, tai toks galbūt kažkoks noras, būt tikėjimas, kad bus lengva, bet kai susidūrėm su tokia agresyvia gynyba ir tai tikrai viskas dingo, ir kitas dalykas, tai kova dėl kamuolių. Bet kova dėl kamuolių atspindi visą tą nusiteikimą ir energiją, tą, ką mes šiandien pademonstravom. Tai jinai buvo labai bloga ir 203 puolime kamuoliai, tai su tokiais skaičiais laimėti rungtynės, tai čia yra neįmanoma. Iš toli atakavote tik 21% tikslumų, čia irgi Vilkų gynybos įtaka? Reikia pripažinti, kad tikrai jie žaidė agresyviai, jie žaidė tam vadinamam tam limite baudų, ties baudos riba, ir tai išmuša mus iš derinių, iš visko. Ir neatsakėm to pačiu agresyvumu mes atgal, ir manau, čia ir buvo pagrindinė priežastis, dėl ko mes pralošėm. Antra pusė buvo gana lygi, ką sakėt apie pertrauką savo komandai? Sakyt gali daug, ten aišku buvo ir tonas pakeltas ir visa kita, bet iš esmės tai negrįžom atgal. Tai lygiai sužaidėm, tai vis tiek Vilkai kontroliavosios rungtynės ir taip jautėsi, kad nelabai buvo gal keli momentai, kur galėjom, bet neužsikabinom. Bet esmės, ne apie antrą pusę, čia apie pirmą daugiau, bet aplamai apie visą, kokie mes atvažiavom į Vilnių.